Brangieji, Lietuvos valstybė savo valia ir išmintimi šimtmečius kūrė mūsų tauta. Todėl jos balsą privalome girdėti. Nereikia bijoti žmonių, net jeigu jie yra pikti ir pavargę. Pykstamės, taigi kažką darome ne taip. Vadinasi, pasirinkome ne tą kelią kalbėtis. Arba nesikalbėjome iš viso, nes negirdėjome vieni kitų. Pastarosiomis dienomis girdėjau sakant, kad klausti žmonių nuomonės yra blogai. Neva ne taip supras, arba iš viso nesupras klausimo. Aš galvoju kitaip. Mūsų žmonės nusipelno būti išgirsti ne tik kartą per 4 metus. Mes privalome girdėti jų nuomonę esminiais visuomenės gyvenimo klausimais, nes be to neįmanomi sprendimai demokratinėje valstybėje. Žmonės iš įvairių Lietuvos kampelių šiandien renkasi Vilniuje, nes nori kalbėti apie tai, kas jiems svarbu. Šeima, parama jai. Prisipažinsiu, šeimų labui mes vis dar padarėme per mažai. Taip turime vaiko pinigus, vienkartinės išmokas, plačiau atveriame švietimo galimybės nepasiturinčių šeimų vaikams. Tačiau jaunos šeimos susiduria su milžiniškomis problemomis, derindamos darbą ir vaikų auklėjimą. Ypač dabar, kai pandemija baigia išgręžti mūsų kantrybę ir jėgas. Valstybė privalo joms padėti. Motinos dienos išvakarėse turėjau garbės įteikti apdovanojimus nuostabioms mūsų mamoms, auginančioms savo vaikučius ir dovanojančioms širdies ir namų žydinio šilumą kitų šeimų vaikams. Našlaičiams, pavargusios, tą pačią pandemiją išgyvenančios mamos šypsosi ir padeda savo gausiam pulkui vaikų, aplinkui kurdamos gerumo ratą. Ratą, kuriame yra ir tėvai, ir seneliai, kaimynai, draugai. Man tai yra įstabiausias šeimos pavyzdys. Šiandien daug svarstoma, kaip teisiškai spręsime tos pačios lyties žmonių santykių klausimą. Ar reikia šį klausimą apskritai spręsti? Žinoma, kad reikia. Mes turime matyti, kokie įvairūs žmonės gyvena mūsų šalyje. Visi mylintis savo tėvynę Lietuvos Respublikos piliečiai. Ir aš pripažįstu, kad mes dar turime ką nuveikti, kad visų teisės būtų lygiai užtikrintos. Man nereikia gudrauti ir išsisukinėti ar pakaitalioti savo nuomonę. Sakiau tai per prezidento rinkimus, kuomet jūs mane rinkote, sakau tai ir dabar. Mes privalome teisiškai sureguliuoti vienos lyties asmenų bendro gyvenimo klausimus, gerbent jų teisę gauti informaciją apie partnerio sveikatos būklę, teisę į paveldėjimą, kitus svarbius klausimus. Tačiau tai turi būti daroma laikantis Lietuvos Respublikos Konstitucijos 38 straipsnio, kuriame teigiama, kad šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas, o santuoka sudaroma laisvu vyro ir moters sutarimu. Kaip Lietuvos Respublikos prezidentas pasinaudosiu savo galiomis, kad taip ir būtų. Mėlėji, turiu prašymą ir jums. Lietuva visada garsėjo kaip vieta, kur draugiškai ir taigiai gyvena skirtingo tikėjimo, tautybės pažiūrų žmonės. Branginkime tai, ką taip kantriai kūrėme ištisus šimtmečius. Kelkime ir ginkime savo teisės oriai, nežemindami turinčio kitokią nuomonę. Išklausykime ir išgirskime vieni kitus. Kultūringai diskutuokime apie tai, kas šiandien skiria mus ir tieskime tiltus vienas į kitą. Išsaugokime savigarbą ir pagarbą oponentui ir tada, kai sutarimo nepavyksta pasiekti. Galbūt pavyks kitą kartą. Užauginkime vieningą ir stiprią Lietuvą. Tai tikslas vertas gyvenimo. Sveikinu visas Lietuvos šeimas su tarptautine šeimos diena.